tikra labiausia domina. Tikrai kaip žaidžia mūsų kaimynė dabar Sačetė. Prašto ir kaip žaidžia mūsų kaimynė dabar Sačetė. Na, sakyčiau, šita proga buvo pati kol kas pavojingiausia. Kurti nepavyko. Bet dabar Farlis. Nepavyko. Bet dabar Farlis. Kamuolys skraido po trakų baudos aikštelį. Iš vienos pusės skraido po trakų baudos aikštelį. Iš vienos pusės. Nors ir atrodo, kad ypatingų pavojų nėra, tačiau į tam tikrą yra ir ypatingų pavojų. Dabar dar vienas yra ir vėl tas pats gerai. Dabar dar vienas vėl tas pats gerai kamuolys. Mamajevas. Jonakas. Jonakas. Pasirinko kitą pratysimą. Deividas Česnauskis. Vienas prieš vieną. Česnauskis. Vienas prieš vieną. Jonakas muš į vartus. Geras smūgis. Vartus. Geras smūgis. Ir Bruno Valės. Šį kartą atlaiko kamuolį, bet ataka tęsiasi. Na, mūsų... Kontoruose. Tolap, kad galimybių kipriečiai tam tikrai turi. Ir tą jau jie nekartai rodė. O dabar pavojinga 17 numeris Žuao Pedro. Ir jis pasirinko sprendimą tokį, perdavimas link Lukudžio, ir savo kainą, būtent Luka Kochanauska. Tiuramas bando techniškai pjautų apgaulingų smūgių, smūgiuoti, bet šį kartą vėlgi netikslu.